Taip, sveikos merginos, mano tėveliai susipažino bulvių laukė. Mamytės brolis atvedė mokyklos draugą į talką, į bulvegasi. Beje, mama vyresnė už tėtį 6 metais. Na, kas bulvių, o kas burokų laukė susipažino? Čia dar vienas laiškas. Mama atvažiavo pas dėdį į kaimą ravėti. Tame kaime anksčiau gyveno mano tėtis, o dėdė pasikvietė į talką. Tai va būtent ravėdami daržą tėvai ir susipažino. O mano seneliai vieni susipažino šokėse, senelis užkalbino jauną gražią merginą, pakvietė šokiui ir va taip va ir prisišoko. Mano tėvai susipažino darbe, mama susilažino su kolegom, kad apsuks būsimam tėvui galvą ir ką? Sako, susitokė, mamai atiteko šampano dėžė. O, prašau. Čia rašo, mano tėvelis susipažino mokykloje, tarp kitko mokykloje tikrai va tais metais būdavo daug pažinčių. Tėtis buvo metais vyresnis už mamą ir buvo didžėjus mokyklos šokiuose. Tai visos kaimo mergos alpo dėl jo. Per vienus šokius jis pašokdino mano mamą ir šoka kartu jau 22 metus. O mama sulaukdavo piktų žvilgsnių iš kitų panelių, nes nukabino geriausią berną. Sveikos merginos, mano tėtis buvo autobuso vairuotojas, o mama gyveno už Vilniaus, tai važinėdavo iš mokslo namo. Pirmiau jie kibino tėčio kolega, o tėtis norėjo pirmas nukabinti va ir nukabino. Čia rašo, mano tėvai buvo kaimynai. Tėtis gyveno jau tame mama name, o mama atsikraustė, kai jai buvo 5 metai. Pati susipažinimo istorija prasidėjo, kai tėtis, būdamas 6 metų, pasiūlė padėti užnešti mamai medinį supamą arkliuką. Ir mama pasakojo, va tada ir prasidėjo meilė. 6 ir 5 metų vaikų meilė prasidėjo. Sako, kai susibara tėvai, mama jokais visada primena, nereikėjo tau to rankų kišt prie to medinio arkliuko. Ir jie, žinokite, nuo 5-6 metų gyveno šalia, jų būtų duris buvo viena šalia kitos, jie buvo kaimynai per sieną, dabar mano tėveliams po 60 metų ir jie pažįstami jau 55 metus. Geras, kaip gražu. Sveiki, mano mama tranzavo į užmiestį pas draugus į baliuką, sustojo tėtis pavėžėti, tėtis pasiliko kartu tame baliuke, lyg ir šiek tiek pažinojo šeimininkus, taip ir liko, sako visam laikui. Čia rašo, mano tėvai susipažino mokykloje, tėtis keletą metų vyresnis buvo ir vis rodydavo dėmesį mamai. Bet mamai jis nepatiko, mama sako, nu toks netikėlis baisus buvo, kad būt šalia negalėdavau, tas dėmesys erzindavo. Išėjo tėtis į armiją ir kai sugrįžo, mama jį iš kart įsimylėjo, nes buvo suvyriškėjęs, išgražėjęs. Paliko tuometinį draugą dėl mano tėčio, nuo tada jie pradėjo būti kartu ir taip santokoje laimingi gyvena jau 30 metų. Susipažino darbe, mama buvo buhalterė, tėtis vairuotojas, iš pradžių mamai nelabai patiko tėtis, jis ateidavo su kitų darbuotojų pas ją algų, pradėjo bendrauti per naujuosius metus, o per joninės jau pareiškimus tuoktis nešė. O, prašau. Čia rašo, mano mama, būdama jauna, pavargo nuo savo mamos kontrolės, nu, būdavo jau ten tos mamos griežtos, ir norėjo kuo greičiau išsikraustyti, todėl išsinomavo kambarį vienos šeimos name, sako, ten, kur gyveno ir mano tėtis. Pamažu jie pradėjo bendrauti, mama jam parodė, kaip įdomu skaityti knygas. Sudomino, jisai sako, net dėl jos knygas pradėjo pirkti, tai bendravimas vis plėtojasi ir va ką susibendravo. O mano tėvai, sako, susipažino kaip kokiam filme, tėtis buvo vestuvių muzikantas ir susipažino, kai mama dalyvavo vestuvėse su kitu vaikinu, o tėtis tose vestuvėse grojo. Nu ir kažkokiu tai būdu ten, žodžiu, susijėjo jie. Čia graži istorija, sako, ne tėvai, o seneliai turi labai gražią istoriją, ne, močiutė buvo ant žurnalo viršelio, gaila nepasakė ant kokio, šiaip įdomu būtų sužinot. Senelis važiavo iš vieno miestelio į Vilnių, tarpinėje stotelėje, atsiprašau, autobusas sustojo. Kaip tais laikais stotelės autobusai stovėdavo ilgėliau, žmonės išlipdavo parūkyti, apsipirkti parduotuvėlėje. Taigi senelis išlipo stotelėje, nuėjo mažoje parduotuvėlėje nusipirkti cigarečių ir pamatė žurnalą, ant kurio viršelio buvo labai graži moteris. Kokia gražuolė, pagalvojo senelis sau. Tuo metu močiutė toje pačioje stotelėje įlipo į autobusą. Autobusas buvo sausakimšas ir buvo vienintelė laisva vieta, ta, kurioje sėdėjo mano senelis. Taigi senelis grįžo parūkęs į autobusą, o jo vietoje sėdėjo būtent ta gražuolė nuo žurnalo viršelio. Tai mano tėvai susipažino, kai mama su draugė išėjo pasivaikščioti į miestą, tuo tarpu mano tėtis su draugu važinėjusi su raudonu žiguliu ir ieškojo panelių. O. Pamatė mano mamą su draugė, sustojo, pakalbino ir pakvietė važiuoti pasivažinėti kartu. Jos įsėdo ir rezume mama susitokė su tėčiu, o draugė su tuo draugu irgi susitokė. Mama dabar sako, šiais laikai tikrai nesėščiau į nepažįstamų vaikino automobilį. O taip, ta prasme. Aš manau, kad taip. Bet anksčiau kažkaip tai, nu, nebūdavo baisu, ar ne?
Ne, anksčiau nebūdavo tai baisu. Kažkaip buvo visai normalu, nepažįstami vaikinai su raudonu žiguliu pristojo, sako, važiuojam pasivažinėti ir važiuoji. Aš kažkada tranzuodavau ir atrodo visai nebaisu. Kur tu tranzuodavai? Oi, ne, neklausk. Ne. Bet Lietuvoj? Lietuvoj, jo, Lietuvoj. Kiek tu buvo metų, kai tu tranzuodavai? 16-17. Aš irgi tranzuodavau. Na, prisitranzavau. Drąsuolės. Aš dabar, kai pagalvoju, man šiurpai nueina per daug. Kaip, vat nebijotai. Pas furistus visokius sėsdavau, normaliai visi. Bet aš žinok, nesėsdavau. Nu, jeigu aš matau žmogų, nuskaitau išvaizdą ir jaučiu, kad nu ne, tai aš sakytau, nepakeliui. Mhm. Aš jau neprisimenu, ar aš ten skaitydavau kokias išvaizdas ar ne, bet tu, viskas gerai baigėsi. Aš tai buvau nutranzavus iki Paryžiaus. Okay. Šaunuolė. Gerai, kažkas rašo, mano tėtis gyveno Kaišėdoryse, mama gyveno Klaipėdoje, tėtį išsiuntė tarnauti Klaipėdą ir tėtis su mama susipažino per tėčio draugą. Jie rašydavo laiškus vienas kitam, o po tarnybos susilaukė dviejų merginų, kurios irgi su vyrai susipažino panašiai kaip ir tėvai. Man čia į galvą atėjo ta jokinga mintis, čia truputėlį pertrauksiu temą apie tranzavimą. Žinai, kada aš šokinėdavau? Ką darydavai? Žinai, kada aš šokinėdavau? Va čia klausytai prašo mūsų pašokinėti. Nu, kada tu šokinėdavai? Aš šokinėdavau, kai norėdavau, kad labai sustotų automobilis. Jo? Ja. Taip, tada labai greit sustotų. Aš šokinėdavau. Nu, nesu bandžius, bet... Tai gal žmonės galvodavo, kad tau pagalbos reikia? Nu, kad man labai reikia, kad sustotų, nežinai, ten būna atsistoji, ten konkurencija dar kokie penkiesi, žinai, transuoji tą pačią pusę, tai reikia kažkaip išsiskirti. Tai tu šokinėdavai, va dėl to tu dabar taip nebenori šokinėti, nes tu savo jau atšokinėjus esi greičiausiai, ar ne? Nežinau, ar tai susiję, bet... Dabar kažkaip tai nebešokinėjai. Nebešokinėjai, supratau. Grįžtam prie mūsų laiškų. Kažkas rašo, mano tėvai susipažino gudžiais tarybiniais laikais vištų ūkyje. Kokia romantiška vieta, ar ne? Mama ten dirbo, tėtis atvažiuodavo vištas ir kiaušinius išvežioti. Mama pasakoja, kad tėtis ją erzindavo, vadindamas perekšliukė. Savo taip nervuodavo, kad vieną kartą jį padleido į tėtį iš kažkokio metalinio rakando ir prakirto jam ranką. Kaip dabar mama sako, taip išsigandau, kraujas bėgo, tėtis susilenkęs dejuoja, puoliau tvarstyti, guosti ir atsiprašinėti. O kaip paaiškėjo vėliau, tėtis suvaidino tą didžiulį skausmą, kad gautų dėmesio. Va taip jie ir viens kitam dalina dėmesį jau 61 metus. Na, iki ko vištų ūkis prideda? Kur susipažint, klausia dabartiniai žmonės. Į vištų ūkį. Tėvai sako, susipažino, ai ne, tėvai susipažino šokiuose, bet seneliai tai sako neįtikėtina. Jie susipažino tremtyje Sibire, ten susitokė, susilaukė pirmojo vaiko, grįžo į Lietuvą ir radamiausia tai, kad jie kilė iš kaimelių nutolusių maždaug viens nuo kito 15 km. Geras. Čia rašo, mano tėvai susipažino prie vyšnių medžio. Tėtis buvo vairuotojas, važiavo keliu ir pamatė pilnus vyšnių medžius raudonų uogų. Nors sustojo pavalgyti uogų, o mama kaip tik užlipus kopečiomis į tą pačią vyšnę tas uogas kynė. Kai mama nusileido, pamatė žydrakį, tamsia plaukį vaikiną ir įsimylėjo viens kitą iš pirmo žvilgsnio. 45 metus gyveno susituokė ir savo, kad žydrumas akių nors ir išnyko, žili plaukai vietoj jodų, bet vis tiek myli viens kitą. Sveikos, mama su sese yra iš Suvalkijos, vyresnioji mamos sesė susipažino su būsimu vyru iš Aukštaitijos. Sesė vyro draugas nusižiūrėjo mano mamą. Sesės vyro draugas nusižiūrėjo mano mamą. Rašė jai laiškus, o mama turėjo, sako, ne vieną kadrą. Kiek pamenu, sakė, 2 ar 3 susirašinėjimo draugus dar turėjo. O, populiari? Taip, ir pasirinko mano tėtį dėl to, kad jo raštas jai labai patiko. Raštas. Raštas. Geras. Na ir ką, su kitais nutraukė visus ryšius, su tėčiu prasidėjo graži draugystė. Čia rašo, mano senelis pakvietė į pasimatymą savo buvusią žmoną, su kuria nugyveno ilgą gyvenimą ir per tą pirmą pasimatymą jis jos laukė 1 valandą. Man iki šiol nesuprantama, kaip galima valandą laukti panelės, bet močiutė po valandos pasirodė pasimatymė ir viskas jiems susiklostė. Nu, per messengerį tuo metu negalėjai parašyti, kad vėluosiu. Nu, negalėjai. Būdavo telefonu paskambinti ir susitarė ir tu turi būti tuo laiku, right? Nes nėra kito būdo, kaip tau pranešti, kad jeigu aš vėluoju. Nu, tu lauki vis tiek, nes nu, kažkas negerai, nu vis tiek ateis tikriausiai. Sveiki, mano mama pasakojo, kad susipažino keistom aplinkybėm. Buvo ji pas draugės svečiuose ir pas jos draugė atėjo meilužis. Staiga grįžta draugės vyras. Ką daryt? Okay. Teko mano mamai suvaidinti, kad tas meilužis mano mamos draugas. Va taip ir nutiko.
Vaidinimas baigėsi mano mamos vestuvėmis su draugės meilužiu. O, geras. Geras, vat ir tai būna. Kažkas rašo, kokios nerealios istorijos. Wow. Tai wow, sakome jums ir ačiū jums labai už šitas puikias istorijas. Tikrai labai miela ir šilta buvo pasiklausyti. Taip, tai keliaukit, žodžiu, į bulvekasi, į vištūkį, burokų raut ir gal ir rasit ten savo antrą pusę. Kažkas sako, tai čia va, vat kaip anksčiau buvo, čia ne dabar per Tinderį swipe left, swipe right.